Prieš 10 metų šitoj knygeliai aš sprendžiau įvairius asmenybės testus. Ir ką tik aš juos išsprendžiau dar kartą. Todėl dabar aš galiu pažiūrėti, kiek aš degradavau per tuos 10 metų. O aš degradavau daug. Ir finaliniam teste aš pasirodžiau tragiškai. Pirmas testas yra, ar tu puoši šį pasaulį. Ir pirmas klausimas, kaip reaguoja praeiviai, kai praeini gatve? Prieš 10 metų aš pasirinkau, kad nežinau kaip. Ir čia jau pirmas dalykas, kur aš degraduoju. Nu nes realiai tai aš tik išeinu į lauką, mane mažo jokių būrys užsipuola. Aš tas nekenčiu. Trečias klausimas yra grinai toks pat ir prieš 10 metų ir dabar. Kokiu atveju tu mielai padedi žmonėm? Tada, kai paprašo. Aš klausiu, ar tau reik pagalbos? Ne. Ir ar aš turėčiau dabar aiškintis, ar jam iš tikrųjų reik pagalbos pagal jo kažkokį... Ar dažnai keikės? Aš nebežinau, ar tikrai šitas buvo testas darytas prieš 10 metų. Čiui, tenais tie keiksmažodžiai buvo what the hell ir blemba. Tai realiai ar mes tai vadinam keikimus? Nu gerai, aš pasirinkau E variantą dabar. Kokius drabužius labiausiai mėgsti? Jis pasirinko patogius, aš kreipsiuos į save prieš 10 metų jis. Aš pasirinkau, kad patraukiančius dėmesį, nes realiai kas šita Mike yra? Jinai tiesiog pilna piešinių. Anksčiau daugiausiai variantų buvau gavęs A. Kas reiškia, kad aš esu panašus į tują ar kitą žaliuojantį, bet nežinau. Dekoratyvinį augalą. Žodžiu, aš tiesiog buvau labai neutralus. Dabar aš B. Tai kaip suprantu, aš degradavau, nes man reikia aplinkinių dėmesio. Prenumeruokit šitą kanalą, prašau. Man reikia 10 tūkstančių subscriberių. Antras testas. Ar mėgsti staigmenas? Antram klausimui išsiskyrėm, nes anksčiau, jeigu mane būtų užrakinę klasiai, tipo, budėčiau prie lango ir laukčiau, kol kažkas mane išleistų. Manau, būtų variantas D, nes aš visą laiką turėjau raktą nuo klasės. Trečias klausimas yra iš tų keistųjų. Gavai laiškas su įtartinais milteliais, kuriuos tikriausiai atsiuntė mano suolo draugas. Aš realiai būčiau savo draugui padėkojęs už skalbimo miltelius. Kaip man net nebuvo kilus ne jokia mintis, kad ten gali būt koks. Ar sutiktum persirengt kažkuo kvailu? Jis pasakė greičiausiai ne, nes nemėgsta, kad iš jo šaipos. Aš nepritariu, visai linksma, ne, tipo, Realiai nesuprant, kaip ir po 10 metų aš sugebėjau du variantus gal. Kas keista, nes B variantė sako, kad aš žinau savo ribas, o C variantė sako, kad tu turėtum geresnės ribas nusibrėžti. Tai šitas testas niek nepasakė. Ar tu karšta košis? Nu manau taip, nes manus labai mėgstu valgyti. Ar išdrįstum pasakyti mokyklos direktoriui, kad jis neteisus? Kaip reikėtų būti tokiam šustram, kad prieš direktorių lietuvių mokytojai daug ką pasakyčiau už tą? Autobusų stotelėje įsivėlė ginčas, ar tu vėlies kartu? Čia nieks nepasikeitė, aš nieką nesivelsiu į ginčus. Jeigu reikia, aš duosiu į snukį, bet jeigu bent aštuntokas, tada aš bėgsiu nuo jo, nes jis mane sudaužys. Ką darai, jeigu kažkas už tavęs užlenda eiliai? Čia jis rinkos variantą B, bet man iš tikrųjų net dabar nėra tinkamo varianto. Nes jeigu kažkas užlenda už manęs eiliai, man nerūp. Aš turiu pakankamai laiko. Jeigu neturiu pakankamai laiko, aš net neįsiu į tą eilę. Mama ir vėl pamiršo į sriubą įdėti druskos. Aš realiai nejaučiu skonio, man rodos. Spūstyje tau kažkas užlipo ant kojos. Man šitas žiauriai klausimas patiko. Man taip juokinga, kad aš prieš 10 metų pasirinkau, atsiprašau, ne vietoj koją pastačiau. Čia realiai būtų, ką aš netyčia galėčiau pasakyti. Draugė nusipirko klaikiai atrodančią suknelę. Aš jai pasakysiu, kad jinai atrodo klaikiai. Nepavyko loterijai, ką darysi? Man rodos, loterijos tam ir buvo sukurtos, kad tau turėtų nepavykti. Aš kiek pamenu, mane tiesiog domino tie visi skraidantys raudoni kamuoliukai tam aparate. Anksčiau aš buvau toks per viduriuką, tipo, gali priklausyti nuo situacijos. O dabar aš esu... Mane taip įžeidė, žiūrėk. Man sako, vardan šventos ramybės, neretai atsisakai to, kas tau priklauso. Tau sunkiai sekasi ginti savo teisės. Gerai, aš nesakysiu to, ką Tomas sakytų. Ar aš murzis, ar švareiva? Ir kažkodėl pirmas klausimas yra, kokį gyvūnėlį norėtum laikyti. Aš pasirinkau variantą C. Ir realiai apipraukiau žodį papugėlę, nes tuo metu turėjau jau ir šunį, ir katę. Bet vėliau vis tiek nusipirkau papūgą. Tada tą papūgą pardavė. Nusipirkom naujas papūgas, tos papūgas žiauriai klykė. Todėl dabar nenorėčiau jokio gyvūno. Gerai, čia problema. Kada būtinai išsivalyti dantis? Tada aš kiekvieną rytą ir vakarą. Žinot, tipo, kartais, jeigu labai skubi, užtenka ir vieno kartą. Užsisakai lohon chemohen, o kai pardavėjas jį atneša, pamatai, jog tai vištų sparneliai su kažkokiu padažu. Realiai, koks skirtumas, čia skamba visai skaniai. Ištiena su česnakiniu. Gavai dovanų naują puodelį. Ką iš pradžių darysi? Aš tikrųjų nežinau, kad reikia praplaut, bet kai pamačiau variantus, tai ką tik sužinojai, kad po 5 minučių pas tave atvarys svečiai. Aš jiem tiesiog neleisiu eiti savo kambarį. Bet anksčiau mano tvarka buvo gan keista, aš tiesiog patiesiu kilimėlį ir viskas tvarkoj. Ai.
Na gerai, tai judam prie kito testo. Kokiam spektakliu galėtum vaidinti? Jeigu kas nors eina į mišką grybauti su kojūkais. Realiai čia yra apsirūkiusio žmogaus klausimas. Tavo suolo draugas per pertrauką užsnūdo. Net ne per pamoką. Čia aš savęs nekenčiu realiai. Aš taip ryškiai apibraugiau C variantą. Aš toks nerdas, aš taip savęs nekenčiu. Pasakysi mokytojai, nes jis aiškiai turi problemų ir net gali būti neparuošęs pamokų. Gerai, bro. Kodėl man turėtų tai rūpėti, kad jis neparuošęs pamokų? Gatvėje prie tavęs prieina nepažįstamas žmogus ir prašo paskolinti 2 centus. Yra bus tokia situacija, 29 centų prašė ir aš jam daviau. Aš tikiuosi, kad jis neišleido jų ant kokio peilio. Radai laikraštyje skelbimą. Keičiu automobilį Mercedes į nesvarbu ką. Realiai aš nesuprasčiau. Ką? Perpildytam autobuse tau užlipo ant kojos. Ką sakai? Atsiprašau, bet koja, ant kurios stovit, yra mano. Tu žiūri filmą ir įdomiausių momentų dingsta elektra. Aš pasirinkau tokią optimistišką variantą, taip. Ir reikia susigalvoti pabaigą pačiam. Jo blemba, kur tau? Tegul sutvarko elektrą dabar pat. Kodėl nepranešė man iš karto, kad dings elektra? Susapnavai laimingus loterijos skaičius, bet pamiršai nusipirkti bilietą. Ir vakare sužinai, kad būtum užpildęs visą įstrižainę. Ir apskritai, visas gyvenimas yra šlamštas tiesiog. Sveikas sugrįžęs iš šešėlių realmo. Prieš 10 metų aš buvau tikras pokštininkas ir vaikščiantis su juoku maišelis linksmas. Su tavim geriau iš vis nejuokaut, nes dar policija iškvė... Aš nekviesiu policijos, viskas gerai. Atsiprašau, aš nesuprantu šito testo, aš nesu pikts. Bet pavyzdžiui, detektyvę vaidinti tu tikrai galėtum. Geras ir komplimentą pasakė man. Čičiui tiesiog, nes nebeturėjau daugiau ką pasakyti, ne? Ar tu spalvinga asmenybė? Tik 4 klausimai, tai realiai taip sudėtinga buvo šitą testą spręsti. Kuris iš išvardintų dalykų tau atrodo patraukliausias? Saulėtekis, bambukino estetika, saulė teka. Jo, iš tikrųjų man tai patinka. Tada aš rinkausi vasaros dangus su lengvais debesėliais. Bambukynas. Šito variantą žiauriai nesupratau. Kokios muzikos tau labiausiai patinka klausytis? Tuo metu aš klausiaus tikrai dar ne užsienio muzikos, tai buvo koks Dambrauskas, Inga Valinskienė. Tai kodėl aš pasirinkau roko, aš neįsivaizduoju. Anksčiau mane labiausiai erzino triukšmo spūstis ir eilės. Iš dalies ties triukšmo pritariu. Bet dabar aš sužinau, kad aš nekenčiu žmonių, kurie... Kuri šių frazių galėtų būti tavo šūkiu? Tokie keisti variantai, ta prasme. Eikit visi velniop, man patinka šitas vizai. Aš esu visiškai ramus. Bet tas daugtaškis labai agresyvus. Bet jeigu būtų variantas toks šūkis, tai aš pasakyčiau čiulp. Anksčiau daugiausiai variantų buvo C. Tavo spalva žydra. Mane vadindavo taip, iš tikrųjų. Po 10 metų aš einu į visišką kontrastą. Tavo spalva raudona. Esi panašus į kunkuliuojantį vulkaną ir nuolat darai 100 darbų iš karto. Taip, žinoma. Ar tu civilizuotas žmogus? Vasarą geriausia vaikščioti su lengvais drabužiais. Nebent tu esi kambary, jeigu tu kambary, tai tada nuogam. Jeigu filmuoji video, tada reikia apsirengti maikę ir kaip dabar tiesiog kaist šitam kambary. Realiai nenustepčiau, jeigu aš dabar be kelnių. Kelių valgymui skirtų įrankių būtinai reikia turistiniam žygiui. Aš pasirinkau šaukšto peilio šakutę šaukštelio. Bet tipo, aš nežinau, kam šaukštelis yra. Tipo, galima grietinę ir arbatą su tobuliu. Ne. Kokį daiktą pasiimtum į negyvenamą salą? Aš aišku, kaip žmogus, kuris pirmoji savo stovykloj pusę laiko praleido skaitydamas, pasirinkau knygą. Ir realiai aš nežinau, kiek tu nestabilus turi būti, kad nepasirinktum varianto D. Ta prasme, robotą, kuris viską daro už tave. Hey Alexa, play, batone prašau. Betone prašau, man pastatyki namą. Ir viskas, ir tau net muzikos nereikės leisti pačiam. Kaip atrodytų tavo svajonių namas? Prie jūros, čilini. Namelis prie ežero su sodu, daržu, gėlynu ir kad kaimynai nebūtų per arti. Aš dabar čia, aš grinai gyvenu dabar savo svajonių name. Jeigu tu gyveni svajonį, tu negali apie kažką svajot. Ir dėl to aš pasirinkau erdvus namas su visais patogumais netoli miesto centro. Į maksimą vis tiek reikia nueiti. Ir kuo tavo manimu žmogaus gyvenimo skirias nuo beždžionės gyvenimo? Tuo, kad beždžionės nežiūri kitų beždžionių per telefonus. Bet realiai, būt žmogum kur kas įdomiau. Nors aš čia prašau, norint tai nustatyti, reikėtų atlikti labai daug eksperimentų. Tu mokslininkė, užsičiaup gerai? Greičiausiai esi miesto vaikas. Mes mieste, jo, po to mane į kaimą atkraustė čia. Ar mėgsti egzotiką? Gatvėje sutikai procesiją, plikai nusiskutusi indiškais drabužiais apsirengę. Gerai, aš nežinau, čia Vilniuje esu tokius matęs. Jo, iš tikrųjų man jie netrukdo, aš pasirinkau, bet prieš čia buvo įdomu, būtų neblogai su jais susipažinti ir pabendrauti. Aš buvau psichopatas. Korėjiečiai valgo šunieną. Kaip pasielgtum, jeigu tave pavaišintų jo? Kaip mane valgytum šuns, jeigu tavo gyvybei pavojus grėstų? Laimėjai kelionėje bet kurią pasaulio šalį. Kaip rinktumės, kur keliauti? Keliautum į šalį, apie kurią daugiausiai žinai. Tai realiai aš noriu Japoniją. Aš taip mėgstu tos bambukus, kurie Galandija iš tos pusės ir tada iš kairės. Prie tavęs gatvėje... Prie tavęs gatvėje prie... Prie tavęs gatvėje...
Prie tavęs prieina nežinai iš kokios religijos vienuolis ir sako, kad gali tave palaiminti. Ačiū, man nereikia jūsų narkotikų. Tegu laimina, po to palaimini jį. Domantai, domantai. Dar žinot, po to apšlakstys tuo tenais kokiu ir tada aš tiesiog būsiu šlaps visas ir be reikalo. Realiai turėjau daugiausiai variantų D ir aš tiesiog nubraukiau. Esi tikras zuikis bailys. Nors pats tikriausiai manai, ar bent jau aplinkiniams kelbi, kad esi labai protingas, vis dabar visokie egzotiški dalykai tau atrodo labai tartiniai ir dėl to nelabai išmanai, kaip su jais elgtis ir dėl to tartiniai ir tiek. Palauk, žinot, ką reikia padaryti? Išbraukim. Nes realiai netitinka. Ar tavo namuose nesivaidena nuoširdžiai yra man durniausias testas? Ką manai apie penktadienį 13 dieną? Realiai 13 skaičius mane jau išvarė iš proto ir aš nebenoriu jo girdėti. Mėgstamiausia muzika čia aš aišku pasirinkau šiuolaikišką, nes kiti variantai yra romantiška, metalas, meditacinė ir D variantas. Bažnytinis choras arba surudijusių varžtų girgždėjimas. Man įdomu, kiek žmonių pasirinko D variantą. Personažas, su kuriuo norėtum susipažinti. Aš dar esu prirašęs E variantą. Ir čia realiai parašyta Gokas. Bet realiai dabar aš renkuos Drakulą. Bet tipo, ta žinota, kur... Bla, bla, bla. Mėliausias naminis gyvūnas, gerai, aš esu prie kačių gengo, gerai? Šunys, eikit velnio. Kur sutemus neįtum net už milijoną litų? Gerai, jeigu infliaciją dar pridedam, palauk, dabar pažiūrim greitai. Milijonas litų... 300 štukių. Čia tiek mažai, tipo? Jo, sutikčiau drąsiai vis tiek. Ir dabar metas įsiaiškinti, ar mano namuose nesivaidena. Aš gavau 3 variantus. Anksčiau buvo B. Kartais per jautriai reaguoji į savo paties fantazijas. Ir iš tikrųjų taip ir būdo. Aš bijodavau daug dalykų. Kažkokie šešėliai ten naktim skraido tokie. O po 10 metų tokie variantai. Taigi variantas A. Tavo namuose beveik garantuotai nesivaidena. Ir variantas D. Tavo namuose tikrai vaidenasi, dar blogiau. Labai didelė tikimybė, kad vaiduoklis esi tu. 10 testas yra klausimas, ar aš esu sužvaigždėjęs. Daugelis mano pažįstamų yra kvailesni už mane. Ne, realiai kiti žmonės gyvent moka, aš to nemoku, aš po tėvų stovu. Aš visiškai patenkintas savo išvaizdą. Tai pasižiūrėkite mane, aš kai lopas atrodo, manęs visi nekenčia ir dėl to tai labai kietai. Aš norėčiau turėti labai daug pinigų. Aš asilas, aš nesuprantu savęs, dabar gerai, žiūrėk. Aš pasirinkau ne. Koks sveiko proto žmogus atsisakytų nemokamų pinigų? Aš jaučiuos, kai esu dėmesio centre. Čia labai sunkus klausimas, nes kartais to dėmesio būna per daug ir tada... Geriausia gynyba yra puolimas. Šitą išsiaiškinau jau, turėjau daug patirties su kokiais 500 komentarų. Geriausia gynyba yra... Man patiktų, jei mano draugai kreiptųsi į mane ne tu, o jūs. Aš nusmaukčiau tokį žmogų. Be galo mėgstu fotografuotis. Aš nežinau, ar aš labai mėgstu, bet man dažnai reikia tumneilui nuotraukas padaryti. Tai aš turiu labai daug nuotraukų ir atrodo, kad aš tiesiog didžiulis narcizas esu. Mėgstu rengtis ryškiais drabužiais. Nu, ar čia ryšku? Jo, man patinka ryškus drabužiai. Taip, čia realiai Jei daug repetuosi prieš pasirodinamą sceną, geriau nebus. Taip, jau turėjai ruoštis prieš 2 mėnesius, asilė. Manau, kad esu labai panašus į vieną garsų žmogų. Man kažkas siuntė, kad aš primenu vieną čiūvą, tai... Nu, bet dabar, gal reikėtų akinius nusimti ir tada maždaug tai pasidaryti. Ir dabar mes turėtumėm būti vos ne pusbroliai tokie. Labiau už viską pasaulį noriu, kad mane rodytų per teliką. Yra daug labiau norimų dalykų. Ir beje, aš dabar ką tik prisimenu, kad mane realiai yra rodę per teliką. Norėčiau, kad mano vardas būtų įrašytas istorijos vadovėlį. Čia mandras dalyks. Jeigu tu būsi įrašyts kaip to vadovėlio autorius, tas nekęs, pavyzdžiui. Net neįdomu. Ne, būtų žiauriai neįdomu tiesiog vadovėlį būtų. Tai vėl tas pats. Ta prasme, tapau YouTuberiu, bet žvaigždžių ligos tai net nepadidėjo niekiek. Ar tiki stebuklais? Ką darai pamatęs krentančią žvaigždę? Jo, realiai tiesiog sugalvoju noriu. Aš žinau, kad ten tiesiog akmuo krenta, bet koks skirtumas? Ką tavo manimu reikėtų vadinti stebuklų šalimi? Realiai D variantus, ta prasme, aš nežinau, ką daugiau iš stebuklų šalimi vadin, nebent Vilniaus stotį. Gavai dovanų ant grandinėlės pagabintą akmenėlį nešantį sėkmę. Ne, šitais dalykais aš tikrai netikiu. Čia ir geras biznis tiesiog. Vakar pagalvojau apie seniai nematytą draugą, o šiandien jį visai netyčia sutikai. Mus tikrai jungia kažkoks lygdžišys. Ta prasme, būna, kad aš ir vis pasakom tą patį žodį. Ir tada sakau, kad mes turim tą pačią smegenų ląstelę. Tai žiūrėkit, pabandom dabar. Man reikia, kad mes vienu metu pasakytumėm tą patį žodį. 1, 2, 3. Kiaušai. Kiaušai! Negali būti, seniai. Aš sakau. Ar galima skristi sėdint ant kilimo? Nusipirkit lėktuvą ir pasidėkit kilimą apie vidurio. Draugas tvirtina, kad jo sode gyvena tikrų tikriausiai nykštukai. Aš manau, kad jis prirūkė vėl.
Ką manai apie pasakas? Kiekvienoj pasakoj slypi tiesa. Mums tą patį lietuvių mokytoją labai mėgsta sakyti: vaikai, žiūrėkite lietuvių liaudies posakius. Juose labai daug išminties yra. Aš kaip ir buvau D variantas, taip ir esu. Aš negaliu patikėti. Sunku patikėti, jog atsakiniai visiškai rimtai. Tačiau jei taip, tau pasaulis atrodo kupinas visokių paslaptingų būtybių. Ne, nu, ne tai, kad gnomai vaikšto. Į kokį orą tu panašiausias? Ilgai laukiai laiško. Ilgai laukiai laiško. Kai tik įteikia paštininkas, kaip sureaguoji? Aš žinau, kai baigęs, kai influenceriai pradeda kalbėti blogai apie kurjerius. Ir aš realiai neturėčiau priežasties pykti ant jo. Tai anksčiau pasirinkau, griebiu jį į glėbį, išbučiuoju ir apiberiu padėkom. Klausyk, ne, ramiau. Per balandžio pirmąją tu užsakai visiems savo draugam picą į namus, apsimeti, kad nieko nežinai. Moka, aišku, jie. Pyksti, kad visi tave apgauna, o tu nieko. Čia realiai aš. Kiek kartų ir buvę, aš galvoju, gerai, aš dabar paprenkinsiu kažką. Ir atsikeliu ryte ir man sako, žiaksninga. Ir aš patikiu. Ir man patinka E variantas. Pasiskolini iš draugo telefoną, paskambini į policiją ir praneši, kad mokykla užminuota. Šita knyga tiesiog duoda geras idėjas. Ką darytum, jei turėtum milijoną litų, už kuriuos privalėtum padaryti ką nors gero kitiems? Mr. Beast, Mr. Beast. Mieste įkurčiau pramogų parką, į kurį visi galėtų eiti nemokamai. Čia realiai būtų toks Mr. Beast video, bet aš čiūju, kad neužtektų tiek pinigų padaryti visą parką. Infliacija šiais laikais. Aš buvau panašiausias į vasaros karštą dieną. Kaip dabar? Kaip nemėgstu dabar tokio oro. Dabar per karštą biški. Čia grinai taip ir parašyta. Kaitra visgi maloni kol su saiku. Dabar aš daugiausiai B variantų. Esi kaip giedra pavasario diena ar jaukus vasaros vakaras. Dude, čia mano mėgstamiausias oras. Su tavim bendrauti vienas malonumas. Nu jau, nepradėkit. Aš... Šitas gudrumo testas kažkoks keistas tikrai. Pirmas klausimas, ar būna vasario 16-oji Didžiojoje Britanijoje? Aš durins. Čia iš didžiosios, tai reiškia, čia šventė. Kai kurie mėnesiai turi 3-1 dieną. Kiek mėnesių turi 2-8? Vasaris. Ar Vokietijos įstatymai leidžia vesti savo našlės seserį? Na, aš pasirinkau taip. Čia aš realiai esu klaustuką net parašęs. Kiek kiekvienos rūšies gyvūnų Mozė pasiėmė į savo laivą? Kažkaip atrodo, kad čia netikra. Eik tu nafi, ką tik supratau, buvau šitą pamiršęs. Taigi Mozė nepasiėmė į savo laivą, taigi Nojus pasiėmė į savo laivą gyvūnus. Kiek 2 centų atspaudų sudarytų tuziną? 2 centų, nu tai tuzinas yra 12, tai 6. Kiaušinis išverda per 3 minutės. Kiek laiko prireiks, kad išvirtum 4? Ar tu žadi tą ketvirtą kiaušinį vėliau įdėti? Ir aš pasirinkau 12 minučių. Aš sudauginau 3 su 4. Kiek skaičių turi lietuvių kalbos abecelė? 3-2. Ką? Iš kur aš skaičius abecelė įrodau? Auga ąžuolas 2 šakis. Tos šakos dar 2 šakis. Aš čia nežinau. Čia tikriausiai daugyba, tai čia variantas 8. Dabar metas pasitikrinti atsakymus. Aš dabar bijau. Gali būt, kad net dabar aš blogai atsakiau. Sako, teisingas atsakymas taip. Kas dar galėtų būti tarp vasario 15 ir 16? Tavęs neklausia, ar ten ją švenčia. Seni, čia parašyta iš didžiosios raidės. Aš ginčiuos, aš paduosiu juotis į teismą. Vasario 16 rašos iš mažosios. Jeigu tai nėra šventė. Ar aš dabar kaip nerdas neskambėjau? Kai kurie mėnesiai turi 3-1 dieną, kiek mėnesių turi 2-8. Aš idiotas, aš jau žinau, čia tokie triki klausimai. Kiekvienas mėnuo turi 2-8 dienas ir daugiau. Teisingas atsakymas ne, ir ne tik Vokietijos. Jei tavo žmona yra našlė, vadinasi, tu esi miręs. Aš apie tą nepagalvojau kažkaip. Singas atsakymas 12. Kad ir kieno būtų tai atspaudas, tuzinas visada yra 12. Aš šito klausimo nesupratau. Ant ąžuolų oboliai neauga. Auga ąžuolas 2 šakis. Kiek ant jo iš viso obolių? Aš žaidžiau per daug Minecraft'o.